patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, įsijungę mūsų laidą. Šiandien svečiuose Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto direktorė, profesorė Margarita Šešelgytė. Labadiena. Sveiki. Man yra labai svarbu turėti pokalbį ir klausimų šio instituto, šios svarbios mokslo įstaigos vadoviai, nes kadaise aš savo karjerą pradėjau irgi nuo studijų šiame institute. Buvau pirmoje toje kartoje, kuri ten labai keistų tokių formuliarų mokėsi. Ten baigi vienas studijas, pradė kitas, ten per taip, kad Baltupė ir visa kita, tai man yra žinoma. Gerus absolventus išleidžia. Taip, iš ties, kurse buvo ir Marius Laurinavičius, ir Giedrius Sakalauskas, ir Algis Paleckis. Bet kaip sakant, visko, ne šeima be išgamų, kaip sako kai kurios tautos. Aš visgi noriu pradėti ne nuo mūsų kažkokių prisiminimų apie senovę, bet apie tai, kas vyksta dabar. Ir, per mėnesį, mažiau negu per mėnesį, krenta antras vyriausybės ministras ir, sakyčiau, itin svarbios srities švietimo ir mokslo. Na, jūs irgi šviečiate ir mokote ir, kaip atrodo šis kritimas arba antro švietimo ministro kritimas iš akademijos, žiūrint jos atstovės akimis. Tai iš tiesų švietimo sistemoje yra labai daug problemų ir vien tik personalijų keitimas tų problemų nesprendžia, jos išlieka ir kas bebūtų dabar ateitų po ministro, vis tiek turės doroti su tom problemom. O problemos yra labai tokios kompleksinės ir labai gilios ir išspręsti tų problemų netgi vienos kadencijos metu, ko gero, neužtenka. Tai kaip mes turime gynybos susitarimą dėl gynybos išlaidų, dėl tam tikrų krypčių, tai tokio susitarimo, ko gero, reikėtų ir dėl švietimo, nes mes mėtomės reformą po reformos ir kas yra blogiausia, kad kenčia jauni žmonės, kenčia mokiniai, kurie nusivilia vis labiau ir labiau Lietuvos švietimo sistema. Ir, arba ieško kažkokių išeičių kitur, arba jeigu pasižiūrėtumėm į mokyklas, tai formuojasi lyg tam tikra atskirtis, kas gali, tai bando vaikus leisti į privačias mokyklas, tuo tarpu valstybinės mokyklos, jos tokios, labai reta, kuri yra prestižinė ir tada dėl tos mokyklos yra kovojama. Na ir paskui visa tai, ta betvarkė, kuri egzistuoja žemesniuose lygmenyse, ateina ir iki universiteto ir yra dalykų, ką mes matome ir ta žinių lygio kritimas ir tai, kad reikia kažką mokyti ir permokyti, ko anksčiau nereikėdavo daryti. Tai labai didelė problema. Mes kalbam apie gynybą, apie gynybos, krašto gynybą, apie krašto saugumą. Tai vieną dalyką reikia įsisąmoninti. Kol nebus stipraus švietimo, mes neturėsim stiprios gynybos, nes karas prasideda, kariauti pradedama žmonių galvose. Taip. Aš apie tai ketinau paklausti pabaigoje, bet prieš mums pereinant prie kietosios politologijos noriu išgirsti visgi dabar. Jūs matėte daug studentų, jaunų, smalsių žmonių. Kas šiais laikais Lietuvoje ateina mokyti šitų mokslų ir kaip jie tikisi taip pritaikyti gyvenime? Tai žinoma, kartos keičiasi ir negali sakyti, kad mokymosi įgūdžiai ar taip, kaip jie mokosi, išlieka tokie patys, tai tikrai pokyčiai vyksta, jie nevyksta staigiai, bet taip inkrementiniu būdu. Tai ateina karta, kuri labai turi aiškius tikslus, labai į rezultatą orientuotą, visą laiką nori žinoti, kur yra, reikia labai aiškių taisyklių ir labai aiškaus feedbacko nuolat kiekvienam žingsnyje. Karta, kuri nori užsidirbti ir kas anksčiau būdavo irgi aktualu, dalis studentų dirbdavo, tai dabar praktiškai visi studentai dirba įvairiausius darbus. Na, be abejo, kadangi atvažiuoja ne tik iš Vilniaus, pas mus labai įvairus paveikslas, tų studentų atvyksta iš visos Lietuvos, Vilnius yra brangus miestas, reikia pragyventi, tai aš tikrai suprantu, kodėl tie žmonės jauni dirba, bet tada viskas labai yra suplanuota, viskas apskaičiuota, kiekvienas žingsnis į šoną, jie jau negali, tas, iš mūsų pusės galbūt tas lankstumas yra sumažėjęs, bet motyvuoti žmonės, man visą laiką institutas asociavosi, ko gero, su tai žmonėm, kurie yra motyvuoti ir kol
ta motivacija išlieka aukštam lygmenyje, tai aš esu laiminga, nes tai yra svarbiausia. Jeigu yra motivacija, tu gali mažiau būti pasiruošęs, gali ten sąlygos būti kitokios, bet tu norėsi pasiekti tam tikrus tikslus ir sieksi to. Ir plus dar vienas elementas yra, kad mes paleidome programą anglų kalba, tai po truputį mūsų kolektyvas visapusiškai daros vis labiau tarptautinis. Tai irgi įneša tam tikro žavesio ir tam tikrų iššūkių. Turite studentų iš užsienio? Taip, ne? Turime. O kokį nuošimtį jie sudaro dabar? Tai toje programoje, kuri yra anglų kalba bakalauro programa, vadinasi Politics of Global Challenges, yra pusę praktiškai užsieniečių. Tai yra apie, programa yra apie 60 studentų, tai 30 lietuvių, 30 užsieniečių. Plus turim ir magistro programą anglų kalbą, tai ten irgi yra studentų iš užsienio. Tai toks, na, keičiasi daug dalykų ir tikrai tas, ir mes turime keisti požiūrį, kaip mokyti studentus, kaip su jais dirbti, mokyti, tai gal netinkama žodis, kaip kartu kompetencijas jų. Kaip prieš tai sakėte apie tai, kad žmonės tampa motivuoti, na, žino, ko nori, ar čia kažkur neskamba gaida, kad vat pabaigėme kažkokį romantinį etapą, kada norėjo tapti diplomatais, kleidžinė apie Lietuvą, būt, na, tokiais, na, kažkokiais, tokiais, na, kaip kažkas žurnalistika buvo labai prestižinė, diplomatija, ar čia ne visai tai, bet turbūt yra ir to, ar ne? Na, kai mes stojom, tai ko gero kas antras bent jau galvojo, kad bus ambasadorium, tai buvo to romantinio nusiteikimo, bet man atrodo, institutas senai jau yra peržengęs tą kartelę, kad mes orientuojamės tik tai į diplomatinę tarnybą, užsienio politiką, saugumo politiką. Mūsų absolventai dirba labai labai įvairiose vietose, nuo bankų, nuo startupų, savo verslo, kuria eilėraščius. Politikos mokslai nėra tie mokslai, kurie suteikia aiškią profesiją, kaip gydytojas ar teisininkas. Mes duodame išsilavinimą, kuris gali būti panaudojamas labai įvairiai. Jeigu pasižiūrėtumėm į pasaulio dainininkus, režisierius, nemažai jų yra baigę politikos mokslus ir na, sugeba tai pritaikyti. Tai mes sukūrėme, duodame pagrindą universitetinį ir vystome kompetencijas mokytis toliau. Ir todėl man atrodo, kad to nebelikė yra kažkokio tai sąsajų su diplomatijos tarnyba ir tiesą pasakius, kad kurį laiką mūsų absolventai iš viso neįdavo į užsienio reikalų ministerijos konkursus ir net buvo užsienio reikalų ministerija vienu metu su nerimus, tai kur jūs dingo, tai mes padarėm... Kur jūs dedas studentus. Taip, kur jūs dedas studentus ir padarėm tam tikrus ten projektus, kad jie bent jau pamatytų, kas tai yra, na, tai tada šiek tiek atsirado, bet jie yra pasaulio piliečiai, jie važiuoja, jie dirba tarptautinėse organizacijose, jie dirba ir su IT susijusiose kompanijose ir man atrodo, kas dar labai svarbu, kad tie žmonės yra galbūt laisvesni, ir nebijo keisti savo kelio karjerą. Aš padirbau kažkiek metų čia, įgavau kompetencijas, tada pabandysiu, išbandysiu save kitur. Iš ties labai svarbi savybė, nes čia praeitis yra, turiu vieną diplomą ir pagal jį man visą gyvenimą bus siūlomi darbai. Visgi dar trumpam sugrįžtant į mūsų rožinės jaunystės laikus, kai mūsų dėstytojai visi mokė apie šviesią ateitį Lietuvą, laisva yra, nu, ten kokie 4 metai, gal 5 metai. Tikslai aiškus, NATO, Europos Sąjungai, kurio kažkada mus galbūt priims, jeigu pasiseks. O dabar, vat, aš galvoju, kokius geopolitinius iššūkius, matyti yra kokie tai blokai, kuriuos jūs aptarinėjat vizijose, arba nu, ką jūs jiems įdėgėt į galvą, ne tik bendrai slavinio truduodat, bet... Ja, be abejo, tai yra politikos mokslai apima ir tarptautinę politiką ir mes dėstom tuos dalykus. Aš pati dėstau kursą tarptautinės politikos su kolega. Tai kalbame apie įvairiausius dalykus, bandome parodyti, kaip veikia tarptautinė politika sisteminių lygmenių ir labai daug to, ką mes šiandien stebime ir tai, kad Jungtinės Amerikos valstijos sustojo taip na, stipriai remti Ukrainą, karinę paramą siūsti, ką tai galėtų reikšti. Ir tai nėra tik tai rinkimų klausimas, tai yra apskritai Jungtinių Amerikos valstijų rolės besikeičiančios pasaulyje klausimas. Ir kaip mums reikėtų į tai reaguoti, kaip Lietuvai reikėtų reaguoti, nes kas būtų išrinktas prezidentu, ar tai būtų Trumpas, ar tai būtų Bidenas. Jungtinių Amerikos valstijų visuomenė yra linkusi manyti, kad Jungtinės Amerikos valstijos per didelę
rolę vaidina užsienio politikoje, tarptautinėje politikoje ir reikėtų veikiau atsigręžti į vidų. O be abejo, kadangi visuomenės nuomonė tokia, tai jinai bus transliuojama ir į sprendimų priėmėjų veiksmus. Tai tuos dalykus reikia įvertinti. Tada koks mūsų pasirinkimas, mums saugumas svarbu, su kuo mes draugavom, kaip bandom išlaikyti ryšius su Jungtiniam Amerikos valstijom. Tai visus tuos dalykus mes dėstom ir mūsų dėja šitoje situacijoje, kokioje mes esame regione šiandien, pagrindinis klausimas yra saugumas. Kai buvo 90-aisiais, 91-aisiais, taip jis ir išlieka. Rusija niekur nedingo ir matom, kad Rusija agresyvėja. Jeigu 91-ais, tai aišku, kol iškovojom nepriklausomybę, ten ir tankai ir visa kita, bet paskui jau po nepriklausomybės iškovojimo, ypač kai buvo išvesta kariuomenė, mes jau taip ir nusiraminę buvom, kad, nu, ko geriau, su kariniais veiksmais mes Rusijos nebeasocijuojame, nepuls gal, gal čia kokį vamzdį užsuks dar kažką. Bet matome, kad ta grėsmė niekur nedingo ir du dalykai. Maža valstybė esam ir esame šalia gyvenam baisios agresorės ir viskas, mums viskas sudėliota į dėžutę. Mes tos dalykus dar papiešiosim, bet aš norėčiau prisiminti vieną iš jūsų paskaitų viešų, kurioje sakėte pakankamai įdomiai pažvelgdama apskritai apie regioną, kuriame mes esam, nors kai kas jau gėdijasi to, kad mes jau nebe rytų Europą, gal čia mes norėtume naujoji šiaurės Europą būti, bet visgi matyt, kad taip nėra. Kaip jums atrodo, vat, žvelgiant į visą tą laikotarpį, kuris nutiko taip greitai per mūsų čia tas porą dešimtmečių, sakyčiau, kai Rusija pavirto to, ko pavirto, arba tiksliau pasiekė tą savo raidos istorinės etapą. Rytų Europos perspektyvos, ar jinai gali dar būti svarbi pasauliu, taip kaip kadaise buvo kažkokia kryžkelė tarp rytų vakarų, ten, ar jinai visgi tik taip kaip priedas prie kažkokių tai didesnių sąjungų, kurios galimai nutiks, ar ne? Labai sunku prognozuoti tokius dalykus, todėl kad aš ką ir studentam visą laiką sakau, tarptautinėje politikoje yra per daug kintamųjų. Tai net dirbtinis intelektas sunkiai sudėlioja ir nebūtinai įvykiai vystosi tiesiniu būdu. Gali su pertraukiais kreivės. Bet pavyzdžiui, kelis alternatyvius scenarius pažiūrėti visą laiką labai sveika. Tai vienas iš tokių scenarių ir yra, kaip galios centras persikelia labiau link rytų, bet sakyčiau, šiaurės rytų Europos. Ir tai, ką mes matome NATO, tai įstojus ypač Švedijai ir Suomijai, tai, ką mes matome Europos Sąjungoje, jau šiandien galime pakalbėti, kad saugumo vertinimas, grėsmių vertinimas yra pasislinkęs labiau šito regionu. Tiek geografiškai aktualiau, kas dedasi čia, tiek ir suvokimo, kokios grėsmės prasme labiau dominuoja mūsų apibrėžimai grėsmių, mūsų koncepcijos. Tai yra ir karinės grėsmės aktualizavimas, gynybos biudžetų kilimas visoje Europoje praktiškai, beveik visose Europos valstybėse. Plus taip pat ir kitos grėsmės, tai yra hibridinės grėsmės, kurios irgi siejamos su Rusija. Na, tarkim, čia prieš porą dienų turėjom tokią tarptautinį renginį online ir aš moderavau tokią sesiją apie migraciją Europoje. Tai migracijos klausimas buvo išimtinai daugiau susijęs su pietų Europos valstybėmis, jiems vis laiką buvo aktualu ir mes čia Baltijos šalis, Lenkija, žiūrėdom ten kaip į visiškai nesvarbias grėsmės. Ir dargi, sakydom, susitvarkykit patys, mes čia nesidalinsim tų pabėgėlių. Bet šiandien mums tai yra labai labai svarbus klausimas, tai yra prisiminkime su ginklinimą migrantų, tai ką darė Lukašenko Lietuvos pasiemnėje, dabar Latvija išgyvena tą patį, bet taip pat Rusija tą patį daro su Suomija. Ir tada tas klausimas jau įgauna visiškai kitokį kontekstą. Na ir pavyzdžiui, migrantų integracija arba kitataučių integracija. Tai Lietuvoje šiuo metu mes turime išaugusi nelietuvių gyvenančių Lietuvoje, kiek ypač Vilniuje. Ir irgi iš vienos pusės mes džiaugiamės, kad auga gyventojų skaičius ir darbo jėga ir visa kita, ir perkamoji galia, na, skundžiamės dėl nekilnojimo turto, kad neįmanoma išsinuomoti ir nusipirkti. Bet realiai, ar mes nepasimokėme ir negalim pasimokyti iš kitų valstybių, kurios labai turėjo didelius kiekius tų atvykstančių, nes reikia prisitaikyti, juos reikia integruoti. Jeigu neintegruosi, visos tos istorijos apie neintegruotus atvykėlius yra blogos. Aš čia dar pridėčiau dar vieną tą dėminį rytų Europos pagirimui ir jos galbūt perspektyvus reikšmėm, kad yra energija.
kur yra toks pusiau australinis, nu, toks nelabai suvokiamas, bet visgi tos šalis, kurios na, patyrė daug na, vėliau negu visi kiti, kur būtent rusų kažkokie tai karai buvo, ką tik, sakykime, buvo okupacija ir mes turim daug daugiau energijos tam priešui, prieš pastatyti kažką, už tai mes turbūt ir esame tas to proceso lyderis, sakydami, kad nu, baikite iliuzijų turėti apie darybą su Putinu ir pagaliau jūs sutinka su teiginiu, kad išgirdo, Europa persikonstruoja, pamačiusi, kad Šiaurės Korėja ir Iranas kartu su Rusija per metus padaro 10 kart daugiau sviedinių, negu mes čia milijono negali, reiškia, su visu krapštyti baisusis NATO. Pagaliau kažkokie skambučiai kažkur nuskambėjo, tie baltai visgi buvo teisūs, ar ne? Tai ir baltai, paskui toks atsibudimas pas pačius įvyko, tas Zeitenwende momentas nuskambėjęs kanclerio Scholzo kalboje, jisai Zeitenwende momentas jisai įvyko įvairiose šalyse, ne tuo pačiu mastu, ne tuo pačiu laiku, bet jeigu pasižiūrėtumėm į Europą, jos visos išgyveno tam tikrą Zeitenwende momentą dėl karinio instrumento naudojimo gynyboje, dėl gynybos biudžeto, bet taip pat dėl požiūrio į Rusiją. Jis keitėsi praktiškai visose valstybėse, aišku, kaip ir minėjau, ne vienodų lygmenių ir visuomenės ten sprendimų priėmėjai pirmą pasikeitė, visuomenės lėčiau žengė. Bet tai tie pokyčiai tikrai įvyko ir klausimas, kiek jie bus tvaros, nes yra labai daug sprendimų priimtų Europos lygmenių ir pasiūlymų ir patvirtinta Europos gynybos pramonės nauja strategija, kas irgi buvo neįsivaizduojama. Aš su tuo klausimu dirbu daug metų, tai jeigu man prieš kelerius metus būtų pasakę, kad toks dalykas atsiras ir bus siūloma net ir išyti eilutę daugiametinėje finansinėje perspektyvoje skirtą gynybai, sakyčiau, jūs čia sapnuojate ir čia yra tas scenarius, kuris gal po 100 metų įsigyvendintų. Pabandykime užfiksuoti tą momentą. Aš netikiu, kad tai atsitiko tada, kai jis sakė tą savo istorinę kalbą. Čia dar buvo 22 metų berods kovo pirmosios dienos ir po to nieko nelabai vyko. Kažkas kažkada kažko stipriai išsigando ir tai turbūt atsitiko šiemet, ne? Nesakyčiau taip. Ne. Aš manau, kad tokie pokyčiai vyksta inkrementiniu būdu. Bet jie lėti yra dėl prigimties Europos. Prigimties Europos ir dėl įsivaizdavimo. Jeigu tu visą savo gyvenimą tikėjai, kad Putinas galbūt jis nėra geras, galbūt jis yra nusikaltelis, bet su juo kalbantis galima kažką pasiekti, kaip ir Emanuelio Makrono atvejais, tu kitaip žiūrėsi, tu galbūt... Nu, duosi jam laisvės, nu gerai, truputį nusinčiam ginklų ukrainiečiam, paremiam, bet dienos pabaigoje, nu, pabandom pasiderėti. Bet man atrodo, vėlgi skirtingų laikų, skirtingose šalyse, skirtingų šalių lyderiai pamatė, kad čia yra kosmosas. Tu negali bendrauti su kosmonautu, nes nu, neturi visiškai, tas tavo žodynas skiriasi. Tai vienas momentas. Ir antras momentas, man atrodo, ką europiečiai ko labiau bijo. Bijo Trumpo išrinkimo. Nors aš mūsų pokalbio pradžioje minėjau, kad nesvarbu, ką be išrinktų, vis tiek dėmesys Europoje bus mažesnis negu Indijos ramiajam vandenynui. Bet europiečiai vieną kartą jau turėjo šoką, kažkoks tai refleksyvus mąstymas yra išsigandę, kad jeigu Trumpas sugalvotų patraukti Jungtinės Amerikos valstijas iš NATO, paralyžuoti NATO veiklą, Europai būtų labai prastai, nes karas vyksta Europoje, ne Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir tai, kai kalbi su vokiečiais, su prancūzais sprendimų priėmėjais, tai labai labai jaučiasi. Vokiečiai yra išsigandę ir tai yra ko gero labiausiai išsigandusi didelė valstybė, prancūzai toliau. Vokietijos problema yra koalicija, kuri yra labai marga ir spalvota su įvairiom patirtim, su patirtim, kaip reikia elgtis su Rusija, su lobiais įvairiais verslo, bet taip pat su požiūriu į pinigus. Ir dabar vyksta labai rimtos derybos dėl gynybos biudžeto didinimo. 2% vokiečiams jau kaip ir įsisamoninta, kad taip šitą reikės ir reikės padidinti. Bet jeigu Jungtinės Amerikos valstijos atsitrauktų nuo Europos, jau mes kalbam ne apie 2%, jau kalbam ir apie 3, o gal net ir 4. Iš kur paimti pinigus? Koalicija marga, socialdemokratai tikrai nenorės skolintis, liberalai tikrai nenorės kelti mokesčių. Tai vat kažkoks bandymas ieškoti tų kūrybiškų sprendimų. Mažesnių lygmenių vyksta tokios panašios diskusijos beveik viso Europos. Na, ko gero, prieš šitų visų atsitikimų, kurie čia dabar vyksta Europoje ir keičia iš esmės valstybių planus artimiausiam dešimtmečiams, ko gero, reiktų dar paminėti ir tą
atsisveikinimo, ko gero, su Fukujamos apgaulinga, nu, panašiu metu, kai mes įstojame į institutą, prognozė, kad istorijos pabaiga, ar ne? Karai baigėsi, prasidėjo geri laikotarpiai. Na, tai yra tik tokia gera pranašystė, ką tik griuvus, reiškia, Sovietų Sąjungoje, kad išplėšti ją ir iš tikrųjų patikėti tuo, kad, žiūrėkit, dabar čia vėl kaip seneliams reikės ruoštis, reiškia, į karą, yra, nu, man viena švedas sako, kai mes išgirstam apie tos dalykus, mus ištinka stuporos faktiškai. Nu, mes, jūs sako, gal kažkokie ten esat tos gentis, ar čia Rusijos kažkaip dar kariaut, gal kažką, o jie tiesiog sustinksta, na, bet čia turbūt yra ryškinta. Mano klausimas yra visgi ne apie tai, o na, ta nuojauta tokia, kad kažkas iš esmės keičiasi, ne tik taip finansavimas, ne koalicijų reikalai, kad ta va, senosios, na, Europos įsiklošiusios ir pasaulyje na, saugumo struktūra, jinai tikrai yra, nu, baigta, kad stovi, reiškia, namas ant kažkokių ten dar palaikių pamatų, mes vis dar ten iš įpročio finansuojam ten jungtinės tautas, ten pasaulio sveikatos organizacija, bet visa tai yra tik tai jau praėjusių dienų šešėlį ir kad po to bus kažkas tokio, kai atsiras, na, kažkas iš principo naujo turbūt. Ar jums nėra tokio didelio kažkokio kabėjimo, kad tai nėra permainos, ką mes čia mastome, mes čia einam į teatrą dar, tik spektaklis dar neprasidėjo. Tai du dalykai, dar noriu sugrįžti prie Fukujamos. Tai Fukujama, aš myliu Fukujamą, aš skaičius ne vieno jo knygą, ne visiškai taip interpretuota, jis kalbėjo tik tai karus dėl ideologijos, bet tos karus gali pakeisti kiti karai ir jis yra parašęs knygą apie tapatybę. Ir tapatybės yra šiuo metu labai labai rimta skirtis, kur mes matome vidaus politikoje, bet persidoda ir užsienio politika. Dar Hararis ir dar kartą ten viskas suskonspektavo, kad čia nieko nebebus blogo. Tai be abejo, tai čia tu visa, jeigu nori rasti skirtumų ir kovoti, tikrai visada ras ir žmogus yra tas vienintelis žinduolis, kur yra toks žiaurus ir linkęs šitaip į konfliktą, godus ir panašiai. Bet jeigu kalbant apie tai, ką mes šiandien matome, tai, na, aš jau sakiau, kad čia keičiasi galių balansas, Jungtinės Amerikos valstijos kaip pasaulio policininkas atsitraukia, nes ir galios mažėja dėl to, kad atsiranda kitų galių, ypač ekonominėje srityje, Azijoje, kai telkiasi stipri ekonominė galia ir, na, tu nebegali užtikrinti galios visuose segmentuose ir politinėje, ir politinėme, ir karinėme, ir ekonominėje. Kol kas Jungtinės Amerikos valstijos lyderiauja karinėme ir jeigu pasižiūrėt, ten beveik 900 milijardų eurų gynybos biudžetas, tai jau toliau rikiuojasi ten berods Kinija, Indija ir Europos valstybės. 2 milijonai kareivių. Kurie, taip. Prieš Britų kiek ten 84 tūkstančiai. Nu, tai Britai ir šalis mažesnė, bet čia galim leisti labai sudėtingą lyginti, bet čia jo ir kareiviai, ir yra Amerika vienintelė turi visas sistemas, visuose segmentuose. Tai, taip, ir jie atsitraukia. Ir jie atsitraukia dėl ekonominių, politinių priežasčių, vidinių ir taip toliau. Ir tada, na, pradeda, kai atsitraukia iš tam tikrų regionų, mes matom Afganistanas, mes matom artimuosius rytus, atsiranda galios vakumas. Bet to vakumo jo negali būti. Iššoka kiti žaidėjai. Ir tada padidėjo konfliktiškumas. Ką mes matome, jeigu pasižiūrėsim į istoriją, tai yra ir Versalio taika, ir pasaulio tvarka po Versalio atsiradusi, ir Vienos koncertas, ir pirmas, ir antras pasaulinis karas. Dar kažkurį laiką tą tvarką laikosi, bet labai padidėjo konfliktiškumas ir tai signalizuoja, kad kitokia bus pasaulio tvarka. Nebebus tokia, kaip buvo. Tai ką jūs sakote, aš pilnai pritariu, kad yra dar mes stovim ant tam tikrų pamatų, bet jie pradeda judėti ir ko gero formuosis kita pasaulio tvarka. Ir tada klausimas yra, kiek mes sugebėsim išlaikyti galios. Ir kodėl Europai taip svarbu yra laimėti karą Ukrainoje, kad Ukraina laimėtų karą prieš Rusiją. Nes jei ši pralaimės, Europos rolė istorijoje bus labai labai nereikšminga.
Faktiškai regioną reikia užtušuoti ir tada žiūrėti, o kaip ten pasiseks su Taivano, ne? Ar ten atkovos, ar ir ten bus kryžiukas, ne, uždėtas. Tai kad apie karus čia šitoje studijoje tikrai dažnai lankosi karo ekspertai, karininkai, kurie gali daugiau pasakyti, bet aš visgi vieną klausimą turiu, nes apie jį galima turėti, nu, net ir nuomonę, ir žinias, ir visgi tas kariavimo būdas, kuris, na, bent jau man labai didelį įspūdį darė pirmasis Persijos įlankos karas, kada aukštosios technologijos ant tamahaukai, reiškia, ta ištaškė tą kariuomenį, ten, nu, vos nesusitepė rankoje, ten viską padarė. Tai kai kas sako, kad čia irgi yra, nu, iš dalies ne Fukujama, bet taip tariam, butikinis karas, kuris, na, tai va, ten mes į Malį nusinčiam žmonių, ten truputį Iraką, dar kažkur tai, bet iš tiesų, kad tos didžiosios kariuomenės, kurios čia, kurios tapo paskui turbūt ir švietimo, ir socialinės apsaugos pagrindų visų visuomenių, kad čia yra kažkokia praeitis, kad nebereikia tiek daug žmonių, nebereikia tiek tų gamyklų. Dabar girdime apie Rheinmetall, reiškia ateimą į Lietuvą, apie gamyklas ten šiandien. Tai ką tai reiškia? Tai mes grįžtam prie tų senelių, kurie kariavo pirmajam pasauliniam kare, didelių kariuomenių, kurios kitaip nesutarkysi, nes, nu, gali dvi savaitės su specnazu vadinamoju kariauti, bet jeigu reikia tris metus kaip Ukrainai, tai kas ten kariaus? Kariauti reikia prieš priešą panašiomis priemonėmis, kaip kariauja priešas. Tai Rusija kaip Rusija? Jeigu Rusija turi didelę masę žmonių, mes irgi turim dėja turėti didelę masę žmonių. Nes taip išguldyti taip. Lengvai žmonių, tu negali nei su dronais, nei su nieku. Bet čia yra vienas elementas. Aukštosios technologijos vystosi ir vienas dalykas jos pritaikomos yra ir čia labai labai yra toksai svarbus momentas neatsilikti ir šiuo metu tie pokyčiai yra tokie dideli, kad tai yra labai didelis galvos skausmas gynybos pramonės kompanijom. Nes brangios technologijos jau išvystymas, bandymas užima daug laiko. Kaip nepatekti į tokius pastus, kad kol tu baigi vystyti, tai jinai darosi nebeaktuali. Tai netgi keičiamas mąstymas apie tas sistemas, kad sistemos turi įplaginti, įtraukti daug elementų, kurie galėtų keistis, jie galėtų inovuotis ir būtų pakeičiami, o ta bazė galėtų būti ilgiau. Tai tas toksai, jisai irgi vyksta ir jisai turės tam tikrą poveikį taip, kaip mes kariaujame. Galbūt reikės mažiau žmonių, nes daug ką darys dirbtinis intelektas. Mes matėme paskutiniu metu, labai dažnai filosofai kalbėjo apie tai, kokį sprendimą dirbtinis intelektas gali priimti kare. Ar dirbtinis intelektas gali nustatyti taikinius ir priimti tokius sprendimus. Tai ką vat, Izraelis paskutiniu metu darė Palestinoje, tai būtent naudoja tą dirbtinį intelektą ir dabar labai daug diskutuojama čia apie moralinius, etinius dalykus ir taip toliau. Dirbtinis intelektas yra labai svarbus ir irgi klausimas, koks bus poveikis. Ir pagaliau, čia irgi galima sakyti iš fantastikos ryties, bet yra daug kalbama apie tai, mes turime dabar vieną tokį vienintelį baisiausią ginklą, kurio visi bijo ir jo turėjimas iš esmės keičia tavo padėtį pasaulyje. Ir dabar daug kas nori įsigyti, jau Lenkai prakalbo, kad jeigu nesidalins amerikiečiai net patys bandys, Pietų Koreja kalba, nes iš tiesų jų saugumo situacija labai sudėtinga. Bet galbūt vystantis technologijom, naudojant dirbtinį intelektą, mes sukursime kažką tokio kalingesnio, kuris mums leis vėlgi neturėti tokių kariuomenių. Tai čia, nu, labai svarbu neatsilikti nuo technologijų vystymosi, turėti fantaziją, kaip čia viskas veikia, bet šiandien mes turime būti pasiruošę kovot su Rusija. Tokia, kokia jinai yra. Taip, taip matyt, tas yra daroma ir tie grįžimai prie tų masinių žmonių sukaupimų ir mokymai dabar vykstantis NATO milžiniškai, tai yra apie masės, o ne kažkokias tai smart bombas, nors brandolinis ginklas jo turėjimas, kiek aš suprantu, neapsaugojo nei Jungtinės valstijas nuo rugsėjo 11-osios, nei Britus nuo Falklandų karo, nei tą pačią Rusiją, kuri čia gazina, jos ten muša ukrainiečiai konvencinių ginklų ir ką. Ne, tai iš tiesų, tai čia brandolinis ginklas yra ginklas, apie kuris nenaudojamas yra čia. Kitas dalykas, o taikytis į teroristus iš brandolinio ginklo, tai kaip su patranka iš virblius šaudyti. Taip. Tai ten, nu, kito ligmens yra ginklas, bet brandolinis ginklas labai sėkmingai leidžia Putinui mojuoti šito ginklu ir šantažuoti Jungtinės Amerikos valstijas ir Vokietiją dėl potencialios eskalacijos. Ir kai mes Vilniuje buvome labai nusivylę, kad Ukrainai nebuvo suteiktas aiškesnis NATO narystės pažadas, tai iš tiesų buvo dėka to ginklo.
Tai kažkoks psichotropinis ginklas, kuris, ar kažkas sako, kognityvinis karas, kai tau nereikia iš esmės nieko šaudyti, bet tu vedi beprotybę esančius užnugarį ir mus visus. Tai vat aš apie tą kognityvinio karo priemonę noriu paklausti, nes kartais man atrodo, kalbam čia, kalbam apie karo grėsmę, bet žaidžiam tokius taikos metų žaidimus čia apie Lietuvą kalbant. Tai arba karų netikima ir fariziejiškai sakoma, kad čia mes kiti ir nieks negins, arba dar blogesnis variantas, nu, nėra adekvačiai suvokiama grėsmės lygis ir žmonės, va, aš nežinau, ar jie netiki, ar jie nesupranta, kaip atrodo pačiai. Aš sakyčiau, kaip tik žmonės labai išsibaiminę, perka nekilnojamą turtą Ispaniją. Ne, aš kalbu apie va, tuos, kurie žaidžia žaidimus, na, viršūnėlės, kurios, na, visai, protokolas, tuoj mes pereisim prie tos mūsų įdomiosios vidinės politikos, bet nai, man, nai, tokie, nu, nelabai skiriasi nuo 2016-2017 metų čia. Nu, aš sakyčiau taip, aš jau kažkur tai nuo sausio mėnesio išjungiau visas lietuviškas medijas ir socialinius tinklus sekuti tai labai minimaliai, todėl, kad pas mus vyksta treji rinkimai. Panašiai yra su Jungtiniam Amerikos valstijom ir dar šiek tiek Europos parlamento rinkimai, nedidelė dalim, bet pavyzdžiui, Makrono elgesys irgi yra siejamas su artėjančiais Europos parlamento rinkimais. Tai kol vyksta rinkimai, tai yra dūmų uždanga, kurioj net politologams yra labai sudėtinga susigaudyti, kas čia kris, kas nekris, žodžiu, yra po vandeniniai žaidimai. Bet realiai po rinkimų galima bus vertinti, ar mūsų ten tas ryštas pasirengimas, jisai yra tvirtas, tai yra šauktinių klausimas išplėtimo ir gyventojų visuomenės įtraukimas. Mes čia su kolegom kaip tik šnekėjom šiandien, kad jeigu kiltų kažkas, ar aš kaip pilietė žinau, ką man daryti, nu man niekas nieko nepasakė. Nepaisant visų pat pareiškimų, taip, nu, tikrai vos ne kasdien apie kažką pakalbam. Be abejo. Tai tokių visokių dalykų reikia ir aišku, mes nežinome, ar karas bus ar ne, nes čia labai daug nuo Putino priklauso, taip. O ten tos smegenys yra nu, mums nepažinios. Bet kuo geriau pasiruošęs esi, tuo mažiau šansų, kad jis norės bandyti kažką daryti, nes jam per brangiai kainuos. Pradėjom nuo švietimo ir mokslo ministro pakeitimo, buvo dar vienas pakeitimas. Kas jums toje istorijoje krašto apsaugos ministro pakeitimo, nu, kai kas sako, nerangioje, penktadienio vakaro krizės, tokios klasikinės stiliumi atliktos, dabar šiek tiek dulkės nusėdė, naujas ministras čia drąsiai brigadą priminė, kaip jums pasirodė, čia viskas gal gerai, gal čia demokratija, ar visgi ne visai? Na, nežinau, iš esmės vyriausybės prerogatyva yra keisti ministrus, tai kaip kol jį veikia, kol nesugriuvo politinės linijos, politiniai įsipareigojimai, mes neturim teisės priekaištauti, nes arba tu balsuoji už tą vyriausybę, arba ne. Jeigu aš balsavau ir pasitikiu, leiskime dirbti, o jeigu nebalsavau, tai kitą kartą irgi galiu nebalsuoti ir pakeisti ir žiūrėsim, kaip seksis. Tai jeigu taip jau žiūrint labai realistiškai ir pragmatiškai, tai čia nieko tokio baisaus neįvyko, nebent, na, ten tas momentas, kad buvo apaugus nežinęs tą informaciją visą savaitgalį ir tokioje situacijoje, kur ir taip priešas už vartų, na, darosi nejauku. Tai tos komunikacijos nebuvimas galbūt buvo pagrindinė problema viso šito proceso. Gal čia mokymai buvo tam tikri? Atsparumui visuomenės, reiškia. Čia reikėtų paklausti. Nu, apskritai, jeigu pažvelgtumėm dabar ilgesnį etapą, nes nebedaug liko šitam kabinetui dirbti, na, kaip prisiminsim, jums atrodo tą vyriausybę ir kaip jos preliminarius rezultatai, nes nu, ko jau ko, bet krizių tikrai netrūko ir jūs sprendimai. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.